Taigi sveiki visi ir kaip matot, šiandien aš darau savo naują video ir šiame video aš jums papasakosiu apie savo pirmąjį kartą. Bet prieš pradedant video aš noriu jums parodyti porą rūbų, kuriuos aš gavau iš Rombe. Tai pirmas rūbas yra ilgas, toks kaip velvetinis megztinis. Jis yra tokios rožinės spalvos, taip skirtingai žiūrint, jis toks atrodo kaip ir šviesiai rožinis arba tamsesnis rožinis. Taip. Tai jisai yra virš kelienų ir turi tokią didelę kišenę čia. Taip pat yra su kapišonu, yra raišteliai, kurie yra labai ilgi kažkodėl. Šį kartą tikrai pasirinkau geresnį dydį ir man jisai tikrai tiko ir labai patinka, nes labai faina medžiaga. Antras rūbas yra štai toks megztinis, nu irgi jis nėra labai kaip megztinis, jisai yra irgi ilgas, tai čia yra tokia detalė, kai yra surišimas, gali plačiau pasirinkti, siauriau kaip nori, apačioj čia dar tokie yra iškirpimai. Šitas megztinis man irgi tiko ir tikrai patinka, tačiau yra viena problema su rankovėm, tai jos yra padarytos labai plačios. Kadangi jos man yra per ilgos, jos man nukrenta iki apačios ir taip kaba. Tai vienas minusas tik tai yra, kad rankovės labai plačios, tai tiesiog reikės man jas patvarkyti. Tai šitų dviejų rūbų linkai bus apačioje, taip pat ir Rombe linką aš numesiu apačioje, tai jeigu jums įdomu galite pasižiūrėti. Ir dabar einam prie pačio video. Ir šiandien aš jums papasakosiu savo pirmąjį kartą, bet tiksliau sakant savo pirmuosius kartus. Tai aš atsakysiu klausimus, kurie klausia, kaip aš kažką dariau pirmąjį kartą. Tai pirmas klausimas yra mano pirma makiažo priemonė, kurią aš panaudojau. Man atrodo, kad mano pirma makiažo priemonė buvo toks kaip vazelinas ar kaip lūpų blizgis. Būdavo seniau tokie, man atrodo, buvo tokie kaip suknelės formos ir atsidarai ir ten buvo tie lūpų blizgiai. Antras klausimas yra mano pirmasis Instagramo postas. Gaila, bet aš esu ištrynus savo pačias pirmasias nuotraukas Instagramo, bet aš gerai atsimenu, kad mano pirmoji nuotrauka buvo tiesiog pro langą nufotkintas vaizdas. Aišku, uždėjau tokį labai populiarų efektą ir dar manos juodus rėmus aplinkui. Tai manos tokia ir buvo mano pirmoji pati nuotrauka. Trečias klausimas yra mano pirmas skrydis lėktuvu. Ir aš pirmą kartą lėktuvu skridau praeitais metais ir skridau į Londoną ir po to atgal. Ketvirtas klausimas yra tai pirmas kartas, kai aš prisidirbau mokyklai. Tai atsimenu, kaip kokioj gal šeštoj, penktoj gal klasėj per istorijos pamoką su geriausia drauge, man rodos, tuo metu. Mes apmėtėm vieną klasioką tokiais mažais popierėliais ir nes jis sėdėjo priešais mumis, nežinau kodėl. Tiesiog kažkodėl mes taip sumąstėm padaryti. Aišku, mes prišiukšlinom ant žemės daug, nes tų papirėlių daug primėtėm. Ir išėjom ir galvojom, o čia viskas gerai bus, čia nieks nepastebės, tipo. Ir po to per kitą pamoką ateina pas mumis ta istorijos mokytoja ir pasakė mūsų vardus ir sako, reikia pakalbėti biškį. Jinai mumis išsivedė ir einant link jos kabineto, jinai mums pasakė, kad aš žinau, kad jūs primėtėt ten papirėlių, todėl turėsit dabar eiti ir viską surinkti. Kai mes nuėjom jos kabinetą, ten sėdėjo vyresni mokiniai ir buvo taip nejauku. Jie visi sėdėjo ir mes tiesiog rinkom tos papirėlius nuo žemės. Tiesiog žiauriai nefainiai buvo, tai po to laiko taip stengiausi nebedaryti tokių nesąmonių. Penktas klausimas yra, taip yra pirmas youtuberis, kurį aš pasubscribinau. Prisimenu tokią vieną lietuvę, kuri kūrė vlogus lietuviškai. Na, apie daug aš nekėjau, bet aš niekaip neatsimenu jos vardo ir kaip jinai buvo pasivadinusi. Dabar jau tikrai nebekūrė, bet... Tai šeštas klausimas yra, tai kad aš gavau savo pirmąją mašiną. Aš gavau savo pirmą mašiną, kai išlaikiau teisės 18 metų. Tai septintas klausimas yra, koks buvo mano pirmasis telefonas. Tai toks mygtukinis, didelis, su antena telefonas. Jo, tai tą telefoną, bet jau tokį normalesnį telefoną, tai... Manos Nokia, kai buvo madingi atidaromi telefonai. Aštuntas klausimas yra, tai koks buvo mano pirmasis darbas. Mano pirmasis darbas buvo
dirbant kasininkė ir man nelabai patiko tas darbas ir aš nelabai norėčiau grįžti. Tai buvo toks įtampos, dar plus buvo stovimas darbas, ten nesėdimas buvo kaip kokioj maksimoj iki. Tai 9 klausimas, koks buvo mano pats pirmasis augintinis? Tai mano pirmasis augintinis buvo šinšila. 10 klausimas, kur aš pirmą kartą įsivėriau auskarus ir, tapsinai, kurią vietą. Pirmą kartą aš įsivėriau auskarus į abi ausis. 11 klausimas yra, tai kokia buvo mano šiandien pati pirma mintis? Man pradėjo skambėti žadintuvas ir aš atsimenu, kad galvojau, kas čia skamba, kažkur girdėta melodija. Ir po to, kokių gal tik 10 sekundžių, aš supratau, ai, čia mano žadintuvas. Arba 12 klausimas yra, koks buvo mano pirmasis YouTube'es video. Mano kanale pirmasis video yra 25 klausimų tagas, jeigu norit galite pažiūrėti. Tai 13 klausimas yra, kokia buvo šiandien pirma žinutė, kurią aš išsiunčiau. Pirmą žinutę aš parašiau savo vaikinui, tai pasisveikinau. Vėliau rašiau, kaip važiuojant namo su mašina aš slydau, taip sakant, mane užnešė ant posūkio. Jeigu vairuojat mašiną, tai atsargiai važiuokit. 14 klausimas yra, tai pirmas dalykas, kurį aš padarau, kai tik atsikeliu. Kai atsikeliu, aš pirmiausia pažiūriu į savo telefoną, prasižiūriu naujienas ir panašiai. Ir 15 klausimas yra, tai kokia yra mano pirma maisto gaminimo patirtis, tokia, kad gaminau kažką jau tokio rimtesnio. Tai pirmą kartą aš prisimenu, kad pagaminau makaronų sriubą. Tai čia aš ir užbaigsiu savo video, kad jis nebūtų labai ilgas. Pamirškit nueiti į description boxą ir ten pažiūrėti rūbų linkus. Taip pat paspauskite like ant šito video, komentaruose pakomentuokit, ką jūs darot, kai tik atsikeliat ryte. Būtinai paprenumeruokit mano kanalą, taip pat galite mane sekti mano socialiniuose tinkluose. Ir iki kito video.